norėčiau pasveikinti varžovų komandą su pergalę. Jų treneriui šiandien nebuvo sunku dirbti, nes tiesiog mes atrodėm tragiškai, tiesiog. Tai ten net nereikėjo nieko daryti, duoti pasą ir po vieno paso iškart laisvė tapdavo. Kas liečia apie mano komandą, tai po paskutinių dviejų varžybų tikrai gyriau vyrus, buvo ir šaunuoliai, ir kovojo, ir žaidė gerai. Netgi paskutinės trys varžybas, taip galima sakyti. Taip pat dar žaidėm kažką palyginus su šiandien, o šiandien, sakykim, atrodėm tragiškai, nėra ko slėpti, net neturėjom šansų, pirmam kelnyje tą pamatėm. O šansų būtumėm turėję, jeigu mes būtumėm vadovavęsi tą taisyklę, kad reikia gintis nuo pat pradžių ir pilną jėgą. Kai leidom varžovom pajaus savo žaidimą, jie pajautė ir ėjo ir nuėjo, taip reikia pasakyti. Tai savo komandai linkėčiau apmastyti savo asmeninį kiekvieno pasirodymą ir pradėti įsiklausyti į trenerį, ką jis sako prieš varžybas. Ir tada mes žinotumėm, ką reikia daryti aikšteliai, nes kai pradedam daryti savaip, tada nieks nesigauna. Ir tiek, varžovom, linkim sėkmės finale. Varžovą vertinčiau, kad ir kaip negražiai skambėtų silpnokai, net labai. Mano pagrindinė esmė buvo, kokioj dvikovai laimėjom, tai mano trenerių dvikovai, eilinį kartą. Nes mūsų treneris pasakė, kas ką daro gerai, kaip dengtis, kur leisti stipriai, silpnoje pusė, o jų mačiau treneris tik šūkavo. Pagrindinis maros dalykas buvo, ką girdėjau. O apie gynybą tariant, tai tiesiog priešininkai nebuvo pakankamai individualiai stiprus ir komandiškai tikrai nepakankamai gražiai žaidė, kad mums apžaist. Varžybos buvo tikrai žiauriai lengvos, tai tiek, manau. Pergalė buvo taip pat taip, aiškiai, tai easy. Dėkui.